Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirink kortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirink kortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Šauliai. Kas laukia šaulių 2025 metų sausio mėnesį? Pagrindinis įvykis šauliams. Šaulių emocinė būsena 25 metais, pagrindinė energetika. Emocinės būsenos pagrindinė energetika šauliams. Asmeninių santykių pagrindinė energetika šauliams 25 metais. Šaulių asmeniniai santykiai. Šaulių santykiai su šeima, artimais draugais, bendraminčiais 2025 metais, pagrindinė energetika. Šaulių finansinė situacija 2025 metais, pagrindinė energetika. Šaulių savirealizacijos ir karjeros galimybės 2025 metais, pagrindinė energetika. Patarimas iš visatos šauliams apie jų 25 metus, ką šauliams reikia žinoti apie savo metus. Bei viena praktika, kurią reikia
atlikti šauliams 25 metais, kad pakelti savo vibracijas į aukštesnį lygį? Kokia praktika būtų naudinga šauliams? Na kągi šauliai, labai graži jūsų 25 metų prognozė ir metai pas jūs nusimato svarbus, bet pradžioje panagrinėkime jūsų pagrindinės gyvenimo sritis, taip? Tai jūsų emociniai būsenai jums iškrito žinės korta. Ką simbolizuoja žinė? Viską, kas susiję su mūsų emocijomis, vidiniu pasauliu, stipria intuicija. Ši korta yra rami, taip, neužsidegusi, tai reiškia jūsų emocinė būsena bus rami, jūs būsite susikaupę, jūs bandysite atkreipti dėmesį į savo intuiciją, ką jums sako intuicija, ką jums sako jūsų jausmai. Kadangi korta susijusi su ezoteriniais dalykais, gali būti, kad daug laiko skirsite šioms veikloms, tai bent jau mintise kažką bandysite skaičiuoti, analizuoti, taip. Gali būti padidėjęs tas jautrumas. Jeigu esate vyras, tai gali būti, kad šalia savęs būtent turėsite tokią partnerį ir jūsų emocinė būsena būtent priklausys ir nuo jūsų antrosios pusės. Jeigu esate moteris, tai yra moteriška korta. Kažkam tai gali reprezentuoti ir motinystę, taip. Tai moterims ši korta rodo, kad tikrai viduje jūs būsite tos pažeidžiamos jautrios būtybės, taip. Nesvarbu, kas dėsis išorėje, ar tie metai bus judrus, kovingi ar ne, bet jūsų emocinė būsena bus toksai, padidėjęs jautrumas, galbūt daugiau minčių apie dvasingumą, religingumą, ezoterinius dalykus, taip. Leidimą viskam tekėti natūraliai, taip, savų tempų, atsipalaidavimas, ramybė. Labai graži korta. Ne streso korta, ne krizių, ne baimių, o tokia korta, kai aš žinau, kas aš esu, aš žinau, kur aš einu ir viskas man tinka ir patinka, taip. Labai graži korta emociniai būsenai. Toliau asmeniniams santykiams jums dar vienas didysis arkanas iškrenta. Atsiskyrėlis. Atsiskyrėlis pas mus reprezentuoja izoliaciją ir gilią analizę. Tai jūsų santykiuose šitie du elementai gali būti labai stiprus 25 metais. Ką tai reiškia? Jeigu esate santykiuose, galbūt daug laiko praleisite atskirai, tai pavyzdžiui, santykiai per atstumą. Galbūt bus sunku suderinti jūsų abiejų grafikus, kad daug laiko praleistumėt kartu, dėl to tokie kažkokie santykiai gali būti. Galbūt daugiau bendrausite per socialinius tinklus, per SMS žinutes, per pokalbius telefonu. O galbūt jūs kartu nuspręsite atsiskirti nuo kitų žmonių, taip, izoliuoti save kažkur tais ir nukeliauti kažkur tais kartu. Jeigu jūs esate vienas šalia kito, tai gali būti, kad bus padidėjusi analizė santykiuose, taip, galbūt jūs bandysite gilintis viens į kito emocijas, jausmus, potyrius, mokysitės, kaip viens su kitu bendrauti, taip. O jeigu santykių neturite, tai greičiausiai jums ir nelabai norėsis 25 metais ieškoti tų santykių, kadangi, matome, kad vyrukas vienas eina mišku, taip, ir jam yra malonu, galbūt jūs skirsite daug laiko pabūti atskirai, išsiaiškinti savo troškimus, kokio jūs partnerio norite. Galbūt norėsite išsigydyti savo senų santykių žaizdas, taip. Tai jūs neskubėsite įbristi į naujus santykius. Taip, pas jūs netgi šitų abiejų kortų energetika, tiek jūsų emocinės būsenos, tiek santykių korta. Tai yra tokios ramybės kortos, apmąstymo kortos, analizės kortos, taip, savo vidaus analizė. Žmogus nesijaučia vienišas, taip, šioje kortoje. Jam yra labai malonu pabūti su savimi, jisai nebijo laiko su savimi, jisai nebijo bristi į kažkokius nuotykius be antrosios pusės, taip. Tai net jeigu ir santykių neturėsite, jūs pilnai jausitės, pilnaverčiai, taip, ir užpildyti iš vidaus netgi ir be santykių. Bet ši korta nereiškia, kad jūs būsite vieniši, taip, šita korta puikiai yra
ir būnant santykiuose, ir nebūnant santykiuose. Tai reiškia nepriklausomai, ar jūs turite antrą pusę ar ne, bet jūs jaučiatės pilnaverčiu žmogumi šiame pasaulyje, taip? Jūs susifokusuojate į save, į savo norus, į savo troškimus ir tokiu būdu, kai jūs esate išgyję, kai jūs žinote, ko jūs norite iš gyvenimo, tuomet jums lengva ir su kitais susitarti ir kitam duoti tą malonų atgalinį ryšį irgi tuomet įmanoma. Tai vat puikios tokios kortos tiek emociniai būsenai, tiek asmeniniams santykiams. Taip vat panaši energetika. Toliau santykiams su šeimos nariais ir bendraminčiais jums iškrenta taurių devynetas. Puiki korta, taurės pas mus atsakingos už emocijas, jausmus, devynetas, rezultato korta, džiaugsmo korta. Matome, kaip moteris net pakilusi į viršų, jos širdies čakra švyti. Tai reiškia, jūs jausite, kad jūsų širdelė pilnai užpildyta maloniomis emocijomis, taip? Jūs tenkins santykiai su šeimos nariais, tenkins santykiai su bendraminčiais, draugais. Labai puiki korta, bet taipogi, mes čia turime taurių devynetą, po to pas jūs eis taurių 10 kitai sferai. Tai kuom skiriasi šios dvi kortos, taurių devynetas yra labiau vieno žmogaus korta, taip? Jeigu taurių 10 yra 2 žmonių poros korta, tai taurių devynetas yra ir vieno žmogaus, taip? Tai vėlgi kiekvienam išsipildys skirtingai, kažkas mėgausis laiku praleistų su savo šeima, bendraminčiais, taip, o kažkas galbūt jausis toks pripildytas iš vidaus, net ir būdamas vienumoje, kad jum ar yra tie santykiai dideli su šeimos nariais ir bendraminčiais, ar tie santykiai kažkokie tokie išblėsę, kaip ir jum neturės jokios reikšmės, jūs tiesiog iš vidaus turėsite tą spindinčią širdies čakrą, taip, nes kažkaip pagalvojau, kad pas jūs ir čia vieno žmogaus korta, ir čia vieno žmogaus korta, ir čia vieno žmogaus korta. Tai bet kokiu atveju šita sritis pas jūs bus puikiai, taip, nes turėti taurių devynetą yra labai graži korta, tik sakau, arba jūs jausitės pripildyti 25 metais iš vidaus, patenkinti savimi, patenkinti tuo, kur jūsų gyvenimas eina. Ir tie aplinkiniai šeimos nariai, bendraminčiai, jums tiesiog šiek tiek pagerins tą nuotaiką, taip, nors realiai jums ten jau nieko gerinti nereikės, jūs iš savęs patys labai spinduliuosite, taip. Jūs būsite tas saulės spindulėlis, kuris trauks kitų akį, kitų dėmesį, taip. Labai puiki korta, emocinė korta, būtent santykiams superinė. Tuomet jūsų finansiniai situacijai, kaip ir sakiau, jums iškrito taurių 10 ir skirtingai negu taurių devynetas, taurių 10 yra jau tokių 2 žmonių indėlio, rezultato korta, energijos apsikeitimo korta. Jūsų finansinė situacija glaudžiai priklausys nuo jūsų ryšių su kitais žmonėmis, nuo jūsų santykių su antraja pusė, jeigu tokią turite. Labai svarbus kontaktas su kitais žmonėmis, taip, galbūt jie jūs įkvėps emociškai, taip, inspiruos, motyvuos eiti į priekį, galbūt duos kažkokių originalių idėjų, o galbūt tiesiog padės jums emociškai, taip, susitvarkyti su savo jausmais ir dėl to jūs galėsite rauti į priekį didesnių finansų link. Nes finansiniai sričiai jums neiškrito pinigų korta, jums iškrito didžiausios harmonijos santykiuose korta. Tai reiškia, jeigu norite gerų finansų, atkreipkite dėmesį, kokį santykį jūs turite su kolegomis, su darbdaviu, kokia aura pas jūs tvyro namuose, taip. Jeigu jūs susidėliosite tą puikią harmoningą būseną iš emocijų perspektyvos, tuomet jums labai lengvai atkeliaus ir ta finansinė gerovė. Tai tas jums bus svarbu 25 metais norint gerų finansų. Na, o jūsų savirealizacijos ir karjeros galimybėms
Jums iškrito dar vienas didysis arkanas – vežimas. Pas jūs apskritai stiprios kortos iškrito gyvenimo sritim, kadangi mes turėjome čia didįjį arkaną, čia didįjį arkaną, čia didįjį arkaną ir tuomet dvi aukštas taurių kortas. Taip, tai visos kortos labai svarbios, labai gražios, rezultato, sėkmės. Toks jausmas, kad visos gyvenimo sritis bus jums labai svarbios 25 metais. Kiekviena iš jų, ir sudės jums tą bendrą gražų rezultatą, taip? Tai kas yra vežimas? Kai vadžios yra jūsų rankose, kai jūs turite vieną tikslą ir labai užsidegę, ryžtingai, nepasiduodami einate jo link. Tai jeigu norite karjeros galimybių aukštesnių arba norite kažkaip realizuoti savo hobius, mylimas veiklas, jums labai svarbu nusistatyti tą vieną tikslą ir nesvarbu kokia jūsų nuotaika, nesvarbu turite jūs užsidegimo, motyvacijos tą dieną ar ne, svarbiausia, kad jūs turite discipliną ir jūs kiekvieną dieną nepamirštate savo tikslo ir einate jo link. Bet jūs turite įdėti pastangų, taip? Jeigu jūs neįdėsite pastangų, rezultato nebus. Niekas jums ant padėklo jokio pasiūlymo neatneš. Čia yra labai ryžtingo, užsispyrusio, energingo, užsidegusio žmogaus korta, kai jūs turite eiti link to, ko norite. Ir taipogi vežimas yra kelionių korta, taip? Tai kažkam iš jūsų, jeigu turėjote tokių idėjų, kad, sakykime, norite save realizuoti, bet kad realizuoti jums reikia persikraustyti, kažkur išvykti, tai drąsiai to imkitės, nes jums būtent iškrito ir tokia korta, kad gali būti, kad ta aukštesnė karjera ar savirealizacijos galimybės pas jūs bus susijusios su kažkokiamis kelionėmis. Ar tai trumpalaikėmis pažintinėmis, ar tai ilgalaikiais kažkokiais persikraustymais, taip, jeigu jums kirbėjo tokia idėja galvoje. Jeigu ne, tai tiesiog sako, kad jeigu norėsite geresnės karjeros, turėsite patys įdėti darbo. Ir nesimėtyti tarp daugelio idėjų, taip. Turite vieną, išsigryninote ją ir einate jos link. Ir būtent tas išsigryninimas idėjos susijęs su jūsų ta emocinė būsena, su ta santykių būsena, taip kaip jūs turite skirti laiko savo, išanalizuoti savo vidinę būseną, taip, ko jūs iš tiesų iš gyvenimo norite, taip, tokia ramybė, atsikvėpimas ir tuomet jau, kaip sakant, lekiate savo tikslų link, jeigu tokių svarbių kažkokių tais turite. Tuomet ką visata, kokią žinutę jums nori perduoti apie jūsų 2025 metus? Jums iškrito Lazdų karalius, o Lazdų karalius būtent yra ugnies ženklo vyrukas, tai būtent ir esate jūs, taip. Lazdų karalius taipogi reprezentuoja būtent ir šaulius. Tai reiškia, jūs turite būti savo toj energetikoje, savo toj stichijoje, taip. Jūs turite būti motyvuoti, judrus, užsidegę, norintys pažinti pasaulį. Nebijantis imtis iniciatyvos, nebijantis imtis atsakomybės, nebijantis savo patirtimi pasidalinti su kitais. Ir būtent čia jums ir patarimas parašytas. Švieskite savo vidinę žvakę intensyviai, stipriai, kad kiti galėtų sekti jūsų pėdomis, taip. Ir iškart prisiminiau šitą jūsų kortą, taip. Ta vidinė jūsų aura, taip. Ta širdies čakra, kaip jinai čia švyti, taip. Tai jūs turite nepamiršti susifokusuoti į savo emocinę būseną 25 metais, kad jūs jaustumėtės visada pripildyti iš vidaus, taip, pailsėję, žinantis, ko norite. Nors jūs esat labai pozityvūs žmonės, taip, bet jūs turite padaryti tai savo privalumu prieš kitus, taip. Ir padaryti savo didžiausių pliusų visose savo gyvenimo situacijose ir iššūkiuose, kurie gali ateiti 25 metais. Jūs turite būti lyderis, taip? Ir nesvarbu, moteris ar vyras esate, jūs turite būti tas lyderis su ta savo žvake, kad kiti galėtų sekti iš paskos, inspiruoti jūsų pasiekimų, jūsų nuotykių, jūsų rezultatų gyvenime, taip? Tai labai įdomios jūsų tos kortos reiškia
Jūs turite labai gerai suprasti savo vidų, ko jūs norite iš gyvenimo ir tuomet jau savo tam fiziniam pasaulyje jūs turite aiškiai rodyti iniciatyvą, lyderystę, atsakomybę taip ir judėti savo tikslų link. Na ir kokią praktiką jums reikia užsiimti? Jums iškrito jūsų siela šnabžda meilę, jūsų ego rėkia baimę. Tai žodžiu, 25 metais jūs turite visur eiti lydimi ne baimės, o būtent tos meilės per tą savo švytinčią širdies čakrą, taip. Ir rizikuojate būtent, einate į priekį tiek pagal šitą patarimą, taip lazdų karalius, tiek pagal savo karjeros realizacijos kortą, taip vežimas. Nebijote ir darote. Nesvarbu, kad jums gali būti baisu, bet jūs turite rizikuoti ir jeigu jūs eisite lydimi būtent tos meilės energetikos, taip, jūs širdyje turėsite tą meilę, tą pilnatvę, tai jūs turėsite labai gražius metus, taip. Tai tokia ir praktika, tiesiog nekreipiate dėmesio į baimės, o imate ir darote, būnate pilnai savo šaulio energetikoje, nesvarbu, kaip kitiems gali atrodyti keistos jūsų idėjos, per daug rizikingos, taip, bet jūs nepasimkite kitų žmonių baimių ant savo pečių, jūs turite eiti ir daryti ir tuomet jūs turėsite labai puikų rezultatą. Toliau kalbant apie jūsų mėnesius nuo sausio iki gruodžio, tai jūs turite, kiek čia pas jūs tų didžiųjų arkanų, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tai reiškia 50% sudaro didieji arkanai. Didieji arkanai pas mus rodo svarbesnius gyvenimo įvykius, svarbesnius gyvenimo mėnesius. Tai reiškia metai bus gana svarbus. Įdomiausia, kad naujų pradžių kortų pas jūs nelabai yra, bet daug yra aukšto rezultato kortų, transformacijų kortų. Tai reiškia, metai bus svarbus einant link tų tikslų, kurie greičiausiai nėra nauji, taip, kuriuos jūs seniai turėjote, tai jūs sėkmingai eisite jų link ir toliau, gausite puikius rezultatus, įvyks kažkokios tai kelios transformacijos. Bet naujų pradžių nelabai bus. Bus tęsinys jūsų prieš tai siektų tikslų, siektų rezultatų. Tai tie mėnesiai, kuriais jūs turite didžiuosius arkanus, tai į juos jums reikia daugiau dėmesio atkreipti, kadangi didieji arkanai dažniausiai rodo, kad įvykis, situacija nebus tokia trumpalaikė, taip kažkoksai tai rezultatas turės įtakos ilgesniam jūsų gyvenimo laikotarpiui, taip. Ir pas jūs iškart matosi, kad pirmoji metų pusė bus ramesnė, o antroji metų pusė tai būtent bus ir ta, kur prasidės jūsų tos gyvenimo transformacijos. Tai pradėkime nuo jūsų sausio. Sausiu jums iškrito taurių dvejetas, nuostabi korta, 2 žmonių ryšio korta. Labai puikiai korta meilės reikalams, bet jeigu jūsų meilės reikalai nedomins, jūs tokių neturite, tai galbūt malonus pasisėdėjimas su draugu, su senu pažįstamu, galbūt stiprus ryšys sukurtas su žmogumi darbe, su darbdaviu, verslo partneris. Kažkokia 2 žmonių stipri sąjunga sausio mėnesį. Galbūt būtent malonus išėjimas su draugais į kiną, taip. O kažkam tai bus ir pasimatymas, ir įsimylėjimas, ir naujas žmogus sutiktas, taip. Bet fokusas yra į 2 žmonių santykį. Tai labai puikiai graži korta. Vasario mėnesį jums iškrenta tokios panašios energetikos korta, didysis arkanas imperatorienė. Ką reprezentuoja imperatorienė? Moteriškumą, motinystę, buvimą gamtoje, ramybę, poilsį, rūpestį savo šeimos židiniu, rūpestį artimaisiais. Tai jeigu esate moteris, vasario mėnesį galbūt daug laiko skirsite savo moteriškumui, grožiui.
Galbūt jūs sužinosite, kad esate nėščia, kadangi mes matome imperatorienė dažniausiai būna ir atvaizduojama kaip nėščia moteris. Galbūt tai bus jūsų atostogų mėnuo ir jūs daug laiko praleisite gamtoje. Matome, kad moteris laiko gėlytę ir sėdi gamtoje rami, arba tiesiog daug laiko praleisite galbūt su šeima, galbūt daug laiko praleisite rūpindamiesi savo vyru, savo vaikais, savo pagyvenusiais tėvais. Jeigu esate vyras, šalia savęs turėsite tokią svarbią moters figūrą vasario mėnesį. Ar tai bus jūsų mama, ar tai bus jūsų mylimoji. Kažkokia moteris, kuri gali jūs išklausyti, gali duoti labai protingą patarimą, arba tiesiog pasirūpinti jumis taip tada, kada jums labiausiai to reikia. Tai tiek sausis, tiek vasaris pas mus yra tokioj absoliučiai ramioj energetikoje. Tuomet kovo mėnesiui mes turime jums iškritusi monetų 7. Aukšti finansai. Yra jau kažkoksai tai finansinis rezultatas. 7 jau rodo, kad įveikta daugiau nei pusę kelio, kad jūs jau galite šiek tiek atsikvėpti, jums nereikia per daug draskytis ir jūs turite tą rezultatą. Jau galite skabyti vaisius taip nuo savo pasodinto medelio. Tai kovo mėnesį galite sulaukti kažkokio puikaus finansinio rezultato. Pagal šią kortą dažniausiai norisi kažko tais daugiau. Tai yra, jūs turite susikūrę savo darbo vietą, kur gaunate stabilų atlyginimą, galbūt esate sėkmingai suinvestavę dalį savo santaupų ir jaučiatės, kad stabiliai jūs gaunate taip dividendus. Galbūt jūsų verslas jau įsisuko taip ir matote, kad sėkmingai eina ta pačia gera vaga. Ir jūs jau mastote, kur dar galėtumėte fokusuoti savo dėmesį, kad pasiekti dar geresnio rezultato. Nes ši yra tokia korta, kur gal jau šiek tiek pabodė, gal norėtųsi kažko daugiau, taip, gal aš turiu dalį savo finansų, savo santaupų nukreipti į naują veiklą. Galbūt aš noriu išbandyti save kitoje srityje, taip, tai kažkam bus tiesiog, kad jūs pajausite pagaliau atėjusi finansinį rezultatą kovo mėnesį, o kažkam bus, kad jūs sėdėsite su savo tuo puikiu finansiniu rezultatu ir mąstysite, kaip čia dar labiau galima būtų išaukti, taip. Tai gali liesti ir kažkokius tai turto reikalus, tiek investavimą, tiek taupimą, tiek aukštesnės pajamas. Bet vis tiek ta energetika yra rami, taip, žemės ta monetų energetika rodo, kad jūs šiupinėjate tą savo medelį, jūs mastote, jūs analizuojate, bet tai nėra taip judrumo, agresyvumo, nenuspėjamumo korta, taip. Mintise kažkas vyksta, kažko galbūt norėtume daugiau, bet toks arba pirmas žingsnelis, arba tiesiog mąstymai, tokia vidinė būsena, taip. Tuomet balandžio mėnesį šiek tiek jau daugiau energetikos atsiranda, kadangi jums iškrito lazdų 5. Lazdos pas mus jau yra būtent jūsų ugnies energetika, automatiškai didesnis judrumas. Lazdų 5 pas mus atvaizduoja konkurenciją. Kažkurioje gyvenimo srityje pas jūs gali būti konkurencija. Jeigu esate sportininkas, galbūt turėsite kažkokias varžybas. Jeigu esate studentas, galbūt kažkokios olimpiados, taip, varžytuvės. Jeigu dirbate samdomą darbą, galbūt jums reikės varžyti su kolegomis dėl kažkokio tai prizo, dėl bonuso, sakykim, taip. Jeigu esate verslininkas, gali būti, kad turėsite suaktyvėjusius konkurentus būtent balandžio mėnesį. Ir mąstysite, kaip būti aukščiau visų, labiau pastebėtėm, taip, rinkos lyderiais. Jeigu jūsų gyvenimas visiškai neturi konkurencijos elemento, tai gali būti, kad kaip kortoj ir atvaizduoja nesutarimai, skirtingos nuomonės, taip, išsiskiria žmonių nuomonės. Pavyzdžiui, jūsų ir jūsų kolegų nuomonės nesutampa. Jums sunku rasti bendrą sprendimą, kaip išspręsti tą situaciją. Jeigu ir su kolektyvu niekur neturite išsiskyrusių nuomonių, tai gali būti, kad jūs tiesiog turėsite labai daug darbo balandžio mėnesį ir tos 5 lazdos atvaizduoja jūsų judrumą, jūsų skirtingas gyvenimo sferas, kuriuom jūs turėsite dedikuoti daug laiko.
Kaip sakant, tas plėšimasis tarp daugelio sričių, taip, jums reikia bėgti nupirkti maisto, jums reikia pasiruošti rytojaus darbui, prezentacijai, jums reikia pasiruošti kažkokiom tai studijom, lekcijom, webinaram, jums reikia pasirūpinti šeima, dar kas nors susirga, na va toks va tiesiog ritmas didžiulis, taip, didžiulis judrumas ir reikia plėšytis tarp daugelio sričių, taip. Tai koks patarimas balandžio mėnesiui, jeigu turėsite su kažkuo konfliktus, taip, nuomonių nesutarimą, pasistengkite panaudoti visas savo diplomatinius įgūdžius, kad išspręstume tą situaciją, taip. Jeigu tai namuose kažkoks konfliktas, pasistengkite nusileisti, jeigu tai nėra labai svarbi gyvenimo dilema, taip. Pamastykite, ar tikrai reikia dabar visą savo energiją fokusuoti į tą, kad jūsų nuomonė būtų pati svarbiausia, taip. Na, kartais reikia žinot, kada ir nusileis, taip. Tiesiog būkite labiau sąmoningi, balandžio mėnesį visose reikaluose, kur jaučiate, kad kyla įtampa, kad kyla kažkokia trintis su kitais žmonėmis, taip. Tai ten būkite labiau sąmoningi, kad išvengtumėte tos situacijos arba kiek įmanoma ją sušvelnintumėt. Jeigu jaučiate, kad jums patiems reikia plėšytis tarp daugelio sričių, irgi pasistengkite pakrauti savo bateriją, taip, surasti tą galimybę, kaip pailsėti, kaip atsikvėpti, arba tiesiog persidėliokite prioritetus, taip, kurie darbai yra pirmo prioriteto, o kurie nėra tokie svarbus, taip. Tuomet gegužės mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas imperatorius. Ir tarp kitko dabar pastebėjau, net pagal iliustracijas galite pastebėti, kad pirma metų pusė, jūs turite daug porų kortų, taip. Čia mes matome 2 žmonės, čia mes matome 2 žmonės, čia mes matome 2 žmonės ir čia mes matome 2 tos pačios energetikos žmonės, ta prasme, porą, mes čia turime imperatorienę ir imperatorių, taip, kartu jie sudaro tą tandemą, tai tik viena monetų septynetas ta atskira korta vieno žmogaus, taip, o dabar pasižiūrėkite į savo antrą metų pusę, vienas žmogus šitą angelą neskaitome, taip, vienas žmogus, vienas žmogus, vienas žmogus, vienas žmogus, vienas žmogus, na čia dar gali būti didelis kiekis žmonių, taip, bet realiai pagal iliustraciją, čia mes matome antroji pusė, kaip žmogus turi vienas per viską praeiti, taip, arba tas fokusas eis būtent į jūsų asmeninius kažkokius dalykus, į jūsų vidinius, taip, nesusijusius su kitais žmonėmis. Kaip pirmoji metų pusėje, gali būti, kad jūs būsite įtraukti į kitų žmonių gyvenimą, taip, kažkokius tai įvykius. Tai grįžtant prie jūsų gegužės mėnesio didžiojo arkano imperatoriaus, ką rodo imperatorius? Gali būti, kad jums gegužės mėnesį reikės prisimti didesnę atsakomybę už kažką tais. Imperatorius yra valdžios žmogus, užsispyręs žmogus, bet su valdžia ateina ir didžiulė atsakomybė. Tai pavyzdžiui, jeigu jums pagal šią kortą įsipildys paaukštinimas, tai su paaukštinimu ateina didesnė atsakomybė, taip? Galbūt jūs savavališkai prisimsite tą didesnę atsakomybę ir tai visiškai nebus susijęs su darbu, taip? Galbūt atsakomybę prisimsite už savo antrąją pusę, už savo tėvus, didesnė atsakomybė už savo vaikus. Pavyzdžiui, net jeigu įsigijate augintinį, irgi jūsų atsakomybė padidėja, taip? Pasiėmėte paskolą, irgi atsakomybė išauga. Tai raktiniai žodžiai valdžia atsakomybė. Jeigu jūs neturėsite jokio paaukštinimo, jokių atsakomybių padidėjimo, tai gali būti, kad šalia jūsų bus toks žmogus, pavyzdžiui, jūsų darbdavys. Ir kažkokie įvykiai būtent siesis su jūsų darbdaviu. Taip, galbūt darbdavys pasakys kažkokią tai svarbią žinią. Galbūt jūs turėsite pavaduoti, taip, viršesnį už save, pavyzdžiui, skyriaus vadovą, grupės vadovą. O galbūt jūs būsite tokiam mokytojo vaidmenyje gegužės mėnesį, kai jūs turėsite atsistoti prieš kitus ir pasakoti kažkokią tais informaciją ir žmonės turės jūsų klausytis, taip? Kad ir trumpam laikotarpiu prisimti tą vadovo vaidmenį. Jeigu jūs esate moteris, tai gali būti, kad turėsite tokį labai atsakingą vyruką šalia savęs, į kurį galėsite kreiptis
ir iš kurio gausite tą apsaugą finansinę, emocinę, fizišką, taip. Tai tokiu būdu mes ir gauname tą harmoningą porą, taip, rūpestingą moterį ir tokį atsakingą vyruką. Čia gali būti ir jūsų tėtis, nebūtinai darbdavys. Čia gali būti jūsų mama, čia gali būti jūsų tėtis, irgi kažkokie tai svarbus patarimai, svarbus įvykiai susiję su jais. Birželio mėnesį vasarą jūs pradedate su puikia korta Lazdų ketvertu. Lazdų ketvertas susijęs su namais, su buitiniais reikalais, su šeimos nariais ir su šeimyninėmis šventėmis. Tai vasaros pirmąjį mėnesį galbūt jūs keliausite, grįšite atgal pas savo šeimą, pas savo tėvelius, aplankysite, turėsite malonų laiką kartu, galbūt su savo namiškiais iškeliausite į kažkokią tai kelionę, bet tada turi būti su šeima kažkas tai taip. Arba grįšite į savo šeimos namus ir pavyzdžiui švęsite kažkokias tai šeimos šventes, o galbūt giminių kažkoksai tai susitikimas bus, o kažkam tai bus tiesiog daug laiko praleista namuose, galbūt susifokusuosite į savo būstą, kaip jį padaryti jaukesniu, kaip jį atnaujinti, galbūt į naują persikelsi, taip, viskas, kas susiję su jums svarbiu būstu, šeimos reikalais, šeimyninėmis šventėmis, šeimos susibūrimais. Plius ketvertas yra tokio stabilumo korta, taip, tos ramybės korta, kai nereikia plėšytis, kai yra tas pagrindas po kojom. Tai galbūt jūs su antraja puse kursite tą savo kartu bendrą pagrindą po kojom, taip. Kursite savo jaukius namus, pavyzdžiui, taip. Tai irgi labai graži, bet tuo pačiu, kaip ir sakiau, rami korta. Na, o jau pradedant nuo Liepos, tai pas jūs čia transformacijos. Liepos mėnesį jums iškrenta didysis arkanas teismas. Nors korta pavadinta teismas, bet labai retai, kada jinai susijusi su teismu. Aišku, kažkam gali įsipildyti kaip realus teismas, bet daugeliui tai būna arba svarbios žinios, arba kažkoksai tai vertinimas, arba totalus vertybių apsivertimas aukštyn kojomis, taip, pokyčiai vertybių skalėje. Kadangi mes matome, kad angelas praneša moteriai svarbę žinią, tai Liepos mėnesį galite sulaukti kažkokios labai svarbios žinios, taip, kuri pakeis kažką jūsų gyvenime. Jeigu nežinia, gali būti, kad kažkurioje gyvenimo srityje turėsite situaciją, kur jūs būsite vertinami. Na, pavyzdžiui, egzaminas ir jūs esat vertinami. Arba, pavyzdžiui, pas jūs į įmonę ateina kažkokie inspektoriai vertinti, kaip ten viskas pas jūs veikia, švaru, nešvaru, taip, legalu, nelegalu. Na, kažkokie tais vertinimai, galbūt jūsų darbo vertinimas, taip, kaip jūs esate kaip specialistas. Arba, kaip ir sakiau, trečiasis variantas bus susijęs su vertybėmis ir tai bus būtent vidinė transformacija. Mes po to turime kitą mėnesį kortą susijusią su išoriniam transformacijom, bet viskas prasideda nuo Liepos mėnesio vidinių transformacijų. Tai gali būti, kad tos transformacijos bus susijusios su žinia, kuri jūs pasieks ir pas jūs viskas viduje apsivers aukštyn kojom. Arba gali būti toks staigus netikėtas pasikeitimas, kai jūs pabundate vieną dieną ir galvojate, ką aš čia darau, kodėl aš apskritai sugalvojau eiti šituo keliu, man juk visiškai tai nepatinka, man tai yra neaktualu, manęs tai nedomina. Na, tokios gyvenimo krizės, taip, kaip sako, vidurio amžiaus krizė būna taip, kai viskas apsiverčia aukštyn kojom. Tai čia nuo Liepos mėnesio jau kažkas svarbaus pas jūs pradeda vykti ir tuomet rugpjūčio mėnesį mes turime dar vieną didįjį arkaną mirtį, bet mirtį labai retai šitą kortą rodo, šalia turi būti dar daug neigiamų kortų, kad parodytų mirtį. Man apskritai labai patinka mirties korta, ką mums rodo mirties korta, kažkokį tai atgimimą, transformacijas. Tai mirties korta rodo išorinės transformacijas, kurios pakeis jūsų kasdienybę, jūsų rutiną. Ir tai gali būti bet kas, labai platus spektras įvykių. Taip, kažkam vaikelio gimimas, kadangi mes turėjom čia tokius porų motinystės kortas, taip, kažkam šitą kortą atvaizduos persikeliamą į kitą miestą, į kitą šalį, išėjimą į pensiją.
galbūt netgi išvaizdos kažkokios transformacijos, taip, na, kažkas labai svarbaus, naujų studijų paėmimas, taip, arba senų studijų baigimas. Va tokios, va, žodžiu, svarbus gyvenimo etapai, kurie baigėsi, taip, ir mes žinome, kad kai jie baigėsi, ateis kažkoks naujas šviežias etapas, nes taip, kaip buvo, daugiau nebebus, taip. Tai arba čia jums bus du atskiri įvykiai, bet man tai atrodo, kad viskas, kas čia bus antroje metų pusėje, čia greičiausia bus vienas ir tas pats įvykis. Ir galbūt vat Liepos mėnesį jūs gausite tą svarbę žinią, taip, pavyzdžiui, kad jūs priėmė studijuoti užsienyje, galbūt jūs priėmė į kažkokią labai rimtą darbo poziciją, taip. Ir jūs sužinote tą naujieną ir suprantate, kad kai buvo, jau nebebus. Ir vat rugpjūčio mėnesį jūs turite vat tą vat etapo pabaigą savo gyvenime, kai jau tikrai pasibaigė tai, kam jūs ruošiatės, taip. Ir vat rugsėjo mėnesį jums iškrenta puiki korta Lazdų aštuonetas. Lazdų aštuonetas rodo judėjimą į priekį, didžiulę klientų paklausą, populiarumą, kai jūs pastebi didžiulis kiekis žmonių, keliones arba labai svarbias žinias, kurios ateina ir taip vat netikėtai jos gali ateiti, taip. Tos 8 lazdos, yra labai greitos, tai vėlgi arba netikėta žinia, arba jūs būsite labiau pastebėti. Jeigu jūs turite savo verslą, gali būti, kad turėsite puikią kažkokią marketinginę kampaniją ir netikėtai išauga paklausa jūsų prekiam, jūsų paslaugom. Kūrėte kažkokį turinį socialiniuose tinkluose, irgi netikėtai jūs tampate labiau pastebimi, taip. Nusprendžiate keliauti, persikraustyti ar trumpalaikės kažkokias keliones netikėtas turėti. Jūs judate pirmyn, taip, pas jūs įvyksta ta transformacija ir jūs matote labai susifokusavę į ateitį, labai puiki korta ir aštuonetas jau yra tokio kaip rezultato korta, taip, tai iškart ir tas puikus rezultatas. Ir tuomet spalio mėnesį jūs turite dar vieną didįjį arkaną žvaigždė. Dabar žvaigždė kažkam įsipildys tiesiogiai, viskas, kas susijęs su žvaigždėm, kažkas turėsite išaugusi populiarumą, dar kartą sakau, tai pagal abi kortas gali tai nutikti. Ir ta žvaigždė, nebūtinai taip, kad milijonas sekėjų, bet tiesiog palyginus su taip, kaip buvo prieš tai, jūsų populiarumas išauga, jūsų žinomumas išauga. Jūs pastebėti, galbūt kažkoks portalas apie jūs kažkokį tai straipsnį parašo. Kaip dar žvaigždė gali įsipildyti, galbūt jūs sutiksite kažkokią tai žinomą žmogų, taip, ir tai bus jūsų pagrindinis įvykis spalio mėnesį. Jūs pasieksite puikių rezultatų ir pavyzdžiui, jūs lyginant su savo kolegomis būsite ta žvaigždė, taip, su puikiausiais rezultatais. Bet taipogi ši korta rodo tą tikėjimą geresniu rytojumi, kad jūs esate labai pozityviai nusiteikę, jūs daug svajojate, jūs bandote manifestuoti savo tikslus, savo svajones, taip. Tai spalio mėnesį svajokite, rašykite, sakykime, kokių tikslų jūs turite. Bandykite visokias manifestavimo praktikas, taip, nes svajonės toks jausmas, kad spalio mėnesį pas jūs pildosi. Labai graži korta ir puikus metas svajoti, taip. Siųsti žinutę visatai būtent apie tai, ko jūs norite, taip, informuoti visatą, kur link jūs norite eiti ir kokio rezultato jūs norite pasiekti. Toliau lapkričio mėnesį jums iškrenta dar vienas didysis arkanas. Matote, antroje metų pusėje jūs turite net 4 didžiuosius arkanus. Tai tikrai antra metų pusė labai bus svarbi. Ką mums sako pakabintasis? Pakabintasis rodo, kad būsite laukimo būsenoje. Turėsite palaukti. Plius visą lapkričio mėnesį mes turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai tada tikrai negeras laikas imtis naujų pradžių ir čia mes matome ir jūsų tokia būsena bus, kai toks jausmas jums Merkurijus taip suriš rankas ir kojas, kad ar norite ar nenorite, jums tiesiog reikės laukti, taip. Tai lapkričio mėnuo pas jūs bus lėtas. Gali būti, kad jūs lauksite kažkokios svarbios žinios, kažkokių svarbių dokumentų, kažkokių tai leidimų, vizų.
Ir be to žinios, be to leidimo, be to dokumento jūs negalite judėti į priekį, taip? Galbūt kažkam įsipildys tiesiogiai, būtent mes matome merginą aukštyn kojomis. Galbūt kažkas pradėsite lankyti jogą ore, pavyzdžiui, taip. Matome, kad švyti jos galva. Dėmesys fokusuotas į tai, kas vyksta jos galvoje, taip. Visos meditacijos, manifestacijos, svajonės. Tai lapkričio mėnesį puikus metas yra atsikvėpti, taip, sulėtinti tempą. Nesinervuoti, kai kažkas eis ne pagal planą, nes retrogradinis Merkurijus, mes turime susitaikyti, kad bet kokia situacija, kuri kitų laikotarpių, būtų tiesiog eitų kaip per sviestą, bet lapkričio mėnesį, nebus taip. Mes turėsime suprasti, kad taip veikia visus planetos, dingsta atidumas ir nieko mes negalime padaryti, tik apsišarvuoti kantrybę ir išlaukti tą mėnesį, taip? Ir taipogi šita korta yra korta žmonių, kurie pasišvenčia rūpintis kitais, tokios profesijos kaip seselės, taip? Tai jeigu net ir nesate, sakykime, seselės, tai elementariai gali būti, kad galbūt lapkričio mėnesį reikės daug dėmesio skirti savo artimiems. Galbūt kažkas susirgs, taip? Galbūt kažkas darbe svarbaus pas juos vyks. Žodžiu, gali būti, kad tiesiog turėsite jiems padėti ir labai rūpinsite savo tais artimaisiais lapkričio mėnesį. O jeigu ne, tai tiesiog ši korta rodo, kad turite nurimti, atsikvėpti ir nieko svarbaus neplanuoti lapkričio mėnesį. Kaip sakant, iškabėti, išlaukti visą mėnesį, taip. Ir tuomet gruodžio mėnesį superinė korta. Kardų šešetas, jau jūs judate į priekį, taip. Kardų šešetas rodo kažko tais palikimą. Ar tai kažkokio tai žmogaus palikimą, ar kažkokios situacijos, ar gyvenimo etapo. Jeigu nieko nepaliksite, tai judėsite kažkur į priekį į naują vietą. Išvyksite į kitą miestą, persikraustysite, o galbūt elementariai turėsite trumpalaikę kelionę. Bet dažniausiai šita korta rodo, kad mes atsisakome to, kas mums jau nebetarnauja mūsų gyvenime, taip? Galbūt kažkur yra toksiškumas, galbūt matote kažkur stagnaciją, kur jūs jau nebegalite iš ten pasisemti jokios naujos informacijos, jokių žinių. Jūs matote, kad visiškai nebegalite tobulėti, kad jūs peraugote savo tą socialinį ratą ir kažką jūs paliekate, kažkokią situaciją, kažkokius žmonės. Arba tiesiog puiki korta kelionėms. Tai pavyzdžiui, jūs čia laukiate atsakymo, dokumento, nesulaukėte, gruodžio mėnesį sulaukėte ir ramiai keliaujate į priekį. Galbūt jūs visą spalio mėnesį svajojote, mąstėte, kaip bus, nes jūs jau žinojote, kad čia jūsų laukia kelionė, taip. Jūs gal labai vylėtės, kad jūs sulauksite to sėkmingo rezultato, sėkmingo užsibaigimo, taip. Nes pas jūs tokios tiek spalį, tiek lapkritį svajonių kortos, taip, tikėjimosi, kad viskas išsispręs taip, kaip jūs norite. Ir tikrai išsispręs, nes jūs einate į priekį, taip. Čia mes matome stiprų fokusą į ateitį, čia mes matome stiprų fokusą, apskritai šitos dvi kortos simbolizuoja keliones, taip, judėjimą į priekį. Tai jūs tikrai pajudėsite į priekį, nepergyvenkite tą spalio ir lapkričio mėnesius, tiesiog išlaukite, taip, darykite kažką naudingo, bet toj ramioj energetikoj, taip. Ir kai bus tinkamiausias laikas, tada jūs ir gausite iš visatos tą rezultatą. Tai labai gražus metai jūsų laukia, kupini transformacijų, naujų patirčių, šauliams labai patinka naujos patirtis, taip. Šauliams labai patinka kelionės, judėjimas į priekį. Tai jūs tikrai turėsite pilną galimybių tai patirti 25 metais. Tai mano rekomendacija būtų grįžti kažkur tais po pusės metų ir dar kartą paklausyti šitą prognozę, paanalizuoti, kaip jums išsipildė pirmoji metų pusė ir pakomentuoti taip, kokie įvykiai ten pas jūs įvyko. Jeigu jau esate susiplanavęs savo 25 metus, tai būtų malonu iš jūsų išgirsti
ką jums šitos kortos atvaizduoja, taip, jeigu jau žinote, ką jūs veiksite 25-aisiais. Ir nepamirškite taip, kad jūs turite būtent būti savo šaulio energetikoje 25 metais, tai yra judėti, daryti, būti šviesa ir įkvėpimas kitiems žmonėms ir nepamiršti, neužsistovėti vien dėl to, kad jūs bijote, perlipti per savo baimės ir eiti į kiekvieną gyvenimo situaciją su meile širdyje, va taip kaip parodyta pas šitą moterį, taip švytinti širdies čakrą. Tai šauliai, linkiu jums didžiausios sėkmės 25 metais ir mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.